Sveiki, SMS Credit LT lygos 29 turas startuoja 5 rungtynės, be jokios abejonės šiame ture ir šiandien pirmasis mačas ir tai yra Panevėžio Ekranas Alytaus Dainava. Komandos, kurios šiame sezone žaidžia skirtingai ir tai yra, ir galima sakyti, kad kovoja dėl skirtingų tikslų, tarkime, Panevėžio Ekrano komanda šiuo metu yra 6 vietoje ir tą poziciją norėtų išsaugoti, kaip kalbėjo Marius Kinderis prieš šias rungtynes. Vienas Ekrano trenerių. Šiandien beje vėl jis vadovaus komandai, o Valdo Dambrausko nebus. Taigi kalbėjo Marius Kinderis, kad būtų gerai bent jau tą 6 vietą išsaugoti. Kol kas panevėžiečiai turi 35 taškus ir 8 atsilieka nuo Klaipėdos Atlanto, o artimiausi konkurentai yra Klaipėdos Granito futbolininkai, kurie yra iškovoję 30 taškų ir užima tą 7 poziciją. Kalbant apie Dainavos ekipą, šiandien tas paskutinysis šansas dar pakovoti dėl tos 9 vietos, bet tai yra tik tokie minimalūs teoriniai šansai, jeigu galima juos pavadinti taip, nes praktinių galimybių nebelabai ir beturi. Dainava niekas nėra šios komandos rankose, tiesiog reikia dabar šiai ekipai tokios situacijos, kad ji laimėtų visas tas likusias rungtynes, o tai žinoma yra mažai, galbūt ir tikėtina, vis dėlto laukia ir Vilniaus Žalgiris, ir tie patys Trakai, ir Pakruojo Kruoja, ir Marijampolės Sūduva, ir šiandien Panevėžio Ekranas, taip pat ir Klaipėdos Granitas, ir Šiauliai, ir Gargždų Banga. Vienintelės rungtynės, kurias jau yra sužaidusi Dainava šiame rate, tai yra su Klaipėdos Atlantu 28 ture. Ir jeigu šiandien Alytaus Dainava praranda taškus, tokiu atveju ji nebegali pasivyti Bangos ekipos, kuri turi 29 taškus, tai yra 24 daugiau nei šiuo atveju yra Dainavos sąskaitoje, 5 turėti alytiškiai. Ir jeigu abi komandos surinktų po lygiai taškų, tokiu atveju tiesiog būtų žiūrima į tarpusavio rungtynių rezultatus. Kol kas vieną pergalį iškovojo Dainava ir Gargždų Banga laimėjo 2 rungtynės. Taigi šiandien galima sakyti, kad sprendžiasi tas Dainavos komandos likimas, nors teko matyti ir Alytaus televizijos parengtą reportažą ir ten jau buvo kalbėta, kad Dainavos komanda nebeturi galimybių pakilti aukščiau tos 10 vietos. Tokie minimalūs teoriniai šansai yra, bet žinoma, tai yra kažkas iš fantastikos srities, patys su tuo sutinka ir netgi Dainavos komandos treneriai. Kaip ten bebūtų, šiandien turėtų būti vis tiek. Manau, kad įdomios rungtynės, nes verta paminėti visų pirma, kad šiandien Panevėžio Ekranas, kuris žaidžia namie, rungtyniauja be savo komandos lyderio. Tai yra Elivelto Brazilo, kuris šiandien yra diskvalifikuotas, 4 geltonos korteles yra surinkęs žaidėjas ir šiandien Elivelto aikštėje nepamatysime. Dainavos ekipa žaidžia tokia sudėtimi. Pirmasis numeris vartininkas Kornelijus Timofejevas ir aikštės žaidėjai. 3 Antonijus Sepė. 9 Favauras Aniekanas. 16 Kęstutis Balčiūnas. 19 Edvardas Gaurilovas, kuris dar yra ir komandos kapitonas. Ir taip pat 21 Renaldas Stankevičius, 23 Rikardas Biesinis, 33 Serhijus Osanjo Uji, 90 Markas Biančis, 92 Rokas Janilionis ir 99 Mohamedas Kamara. Tokia yra Dainavos komandos sudėti šiandien. Legionierių žinoma daug, net 6 startinėje sudėtyje, 5 lietuviai, tiek kiek ir gali būti legionierių vienu metu aikštėje. O kalbant apie Ekrano sudėtį, šiandien yra ji tokia. 12 numeris Marius Suvaizdis, jis yra komandos vartininkas ir aikštės žaidėjai. 3 Martynas Duda, 4 Sigitas Urbys, 6 komandos kapitonas Donatas Petrauskas, 8 Edvardas Gaurilovas. Taip pat žaidžia 11 Učenaume, 14 Rokas Tanulevičius, 15 Aleksandras Šušneras, 20 Dovydas Norvilas, 22 Simonas Urbys ir 77 Paulius Daukša. Marius Kinderis įrašytas kaip Ekrano komandos treneris. Dainavos pozicijoje, toje pozicijoje yra Markas Raginis. Kalbant apie teisėjų, šiandien Robertas Valikonis, Vilnius, 2 kategorija, ir jo asistentai Laurinas Aržolaitis, 2 kategorija taip pat Vilnius, Tadas Dunauskas, 2 kategorija irgi Sostinė, rezervinis rungtynių teisėjas Mantas Pomeckis, nacionalinė kategorija Panevėžys, o Anatolijus Rezepovas iš Vilniaus yra šių rungtynių inspektorius. Taigi tokios sudėtis yra, o kalbant apie šiame sezone abiejų komandų rezultatus, buvo ir triuškinanti pergalė būtent čia Aukštaitijos stadione, kurią iškovojo Ekrano futbolininkai, net 6-0 įveikė savo varžovus.
buvo ir tokia gana sunki pergalė praėjusiame rate, tai yra prieš Dainavos komandą pasiektas laimėjimas Alytuje rezultatu 2-1 ir būtent tą dvikovą prieš šias rungtynės prisiminė ir čia pavojinga situacija dabar gali būti. Norvilas išmuša kamuolį Dainava, būtent tas trečiojo rato rungtynės prisiminė ir Marius Kinderis, kalbėdamas prieš šią dvikovą ir sakęs, kad jau tada Dainava buvo kitokia, dabar irgi žinoma yra kitokia ir negalima tikėtis lengvos kovos. Ir kalbėjo Marius Kinderis, kad šios komandos tikslas, turiuomenyje ekraną, per likusias tas rungtynės bent jau išsilaikyti 6-oje vietoje. Dainava kalbėjo, kad norime surinkti kuo daugiau taškų iki sezono pabaigos, kiek jų yra įmanoma, nes, kalbėti apie tą 9-ąją vietą yra labai, galima sakyti, kad nelabai realu. Nes tiesiog kol kas 5 taškai 29 turi Gargždų Banga ir jau, tarkime, jeigu šiandien arba lygiosiamis, arba sužaidžia Dainava, arba patiria pralaimėjimą, tokiu atveju alytiškiai jau nebeturi absoliučiai jokių šansų kilti aukščiau. Norvilui perdavimas kol kas, ekranas atrodo, kad daro, ką nori, bent jau žiūrint į tai, kas vyksta prie Dainavos komandos vartų, bet galiausiai Dainava sugeba apsiginti, bent jau šiame epizode. Ir kampinys bus keliamas. Ta kampinį bandys kelti Paulius Daukša. Po praėjusių rungtynių su Pakruojo Kruoja kalbėjęs, kad mes suprantame, kad esame tiesiog jauni žaidėjai ir mums labai svarbus tas rungtyniavimas SMS Credit LT lygoje ir norime tiesiog žaisti kuo geriau, kad kitiem metam gautume galbūt ir tuos geresnius kontraktus. Paulius Daukša prie kamulio, nes neaišku, kas bus ekrano komandoje kitais metais. Dabar Daukša į baudos aikštelę. Kova dėl kamulio joje Antonijus Sepe. Bando kamulį dabar išmušti. Dar kartą į baudos aikštelę ir po to vėl 92 numeris Rokas Janilionis bando išsmūgiuoti kamulį iš baudos aikštelės. Ir čia Paulius Daukša gražina kamuolį atgal. Žiūrint į tuos pasikeitimus ekrano komandos sudėtyje, šiandien yra Učenaume, kuris tikrai pagyvino žaidimą praėjusiose rungtynėse su Kruoja. Jis šiandien rungtyniauja nuo pirmųjų minučių. 11 yra šio futbolininko iš Nigerijos numeris. O daugiau Rokas Stanulevičius viduryje prie Donato Petrausko ir Davido Norvilo. Daugiau galima kalbėti, kad viskas tiesiog yra panašu. Šiandien taip pat Tomas Lamanavičius paliktas ant suolo ir krašte žaidžia Simonas Urbys. Kairiame krašte. Dešiniajame Učenaume. Stanulevičius gražina kamuolį atgal. Čia Šušnieras į priekį. Pražanga prieš vieną ekrano žaidėjų. Neteisus dabar Rokas Janilionis. Gražinamas kamuolys atgal, gražinamas Martynui Dūdai. Ir Martynas Dūda dabar jau atgal. Ir kalbėjo beje prieš rungtynes Marius Kinderis, kad Dainavos komanda yra tokia, kuri dažnai labai daug futbolininkų keičia. Tiesiog per kiekvienas rungtynės būna po 4-5 naujus žaidėjus. Taigi nėra lengva atspėti tiesiog kaip ta komanda rungtyniaus, nes Marius Kinderis kalbėjo, kad su Sūduva, su Atlantu tiesiog žaidė Dainava nuo gynybos visų pirma, o galbūt ekrano ekipa laiko silpnesnė ir pasižiūrėsime, kaip šiandien dainaviečiai žais nuo pat pradžių, o po to bandysime tiesiog ir mes pritaikyti savo į žaidimą. Taip kalbėjo Marius Kinderis prieš šią dvikovą. Ir kaip ir sakiau, kad tiesiog jo mintis buvo tokios, jog šiandien laukia tikrai sunkios rungtynės, nes Dainavos komanda nėra tokia, kurią, tarkime, 3-0 Kaune nugalėjo tas pats ekranas, arba 6-0 būtent čia Aukštaitijoje stadione antrajame rate. Stanulevičius, gražinamas kamuolys atgal, gražinamas Martynui Dūdai. Dūda į priekį ūmiai. Petrauskas. Paulius Daukša. Dabar taip atrodo, kad Dainavos gynyba tikrai nebėra tokia skylėta, kaip, tarkime, buvo pirmosiomis minutėmis. Perdavimas į priekį ir
Prie kamulio pirmas suskumba Kornelijus Timofejevas. Vasarą persikėlęs iš Panevėžio Ekrano į Alytaus Dainavos komandą. O šiandien beje stadione švieslentės nėra. Galbūt tiesiog dar ta iliustracija į tuos laikus, kurie dabar yra Ekrano komandoje. Stabiliai katastrofiška. Taip dažnai kalba apie savo komandos klubo padėtį. Tiek treneriai Valdas Dambrauskas yra sakęs ne kartą. Ir Marius Kinderis irgi kalbėjo, kad situacija tiesiog yra tokia pat. Šiandien Valdo Dambrausko taipogi nėra Ekrano komandoje. Šušneras į priekį. Gražinamas kamuolys atgal Stanulevičiui ir Ekranas kamuolį kontroliuoja šiose rungtynėse. Tikrai daugiau laiko, bet kol kas galima kalbėti, kad nėra taip lengva įveikti Dainavos komandos gynybos pastarosiamis minutėmis. Gaurilovas kamuolį perima. Siunčiamas kamuolys į priekį. Ir Martynas Duda. Čia perdavimas Norvilui. Norvilas dešiniuoju kraštu. Ir kamuolys už aikštės ribų. Sepė jį išmuša Aidas Kalimavičius. Vienas Dainavos komandos trenerių prieš šias rungtynės kalbėjo, kad tiesiog bandysime mesti iššūkį šiandien Ekrano komandai. Kiek galime pabandyti pasipriešinti šią ekipai. Aniekanas krašte. Ir gražins kamuolį žaidimo Kęstutis Balčiūnas. Ne, palieka dabar jį 90-ajam numeriui Markui Biančiui. Siunčiamas kamuolys į kraštą. Kova dėl jo ir čia krašte dabar Edvardas Gaurilovas. Gaurilovas į baudos aikštelę. Ir Aleksandras Šušneras. Kamuolį perima, po to kova aikštės viduryje. Tolimas smūgis nepataiko į vartus. 90-asis numeris Markas Biančis. Kol kas 0-0 šiuose rungtynėse. Tokių itin pavojingų momentų galima kalbėti, kad šiandien ir nematėme. Gražins kamuolį į žaidimą Marius Suvaizdis. Tai yra vartininkas, kuris šiandien pirmąjį kartą rungtyniauja SMS Credit LT lygoje. Jam tai yra debiutas. Jaunas vartų sargas, 19-metis. Ir šiandien žaidžiantis pirmasis rungtynės. Iki tol Marius Suvaizdis nebuvo rungtyniavęs. Atvyko irgi vasarą, išvyko Kornelijus Timofejevas, atvyko į Ekraną ne tik Marius Suvaizdis, bet ir Evanas Aleksandrovas Rydlis. Ir šiandien šis Australijos lietuvis paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo. Luko Žukausko registruoto šioms rungtynėms nėra. Nors minėjo prieš dvikovą Marius Kinderis, kad šiandien yra pajėgiausios sudėties Ekranas, kalbant apie traumas, išskyrus tai, kad diskvalifikuotas yra Elivelto šiose rungtynėse. O Dainava irgi atsivežė tiesiog tą pačią pajėgiausią sudėtį, kalbant ir apie tuos futbolininkus. Apskritai, kalbant apie Dainavos komandą, nėra žaidėjų, kurie būtų diskvalifikuoti, nėra ir futbolininkų, kurie būtų patyrę traumas. Ir Petrausko perdavimas Stanulevičiui. Vėl Rokas Stanulevičius į kraštą. Davidas Norvilas į priekį ir perima kamuolį Dainava. Iš karto siūsdama jį į priekį link Favoro Niekano. Elivelto neabejotinas Ekrano komandos lyderis šiame sezone, tai rodo ir šio futbolininko statistika. 12 įvarčių, 3 rezultatyvūs perdavimai. Pagal įvarčius netgi tiesiog trigubai savo artimiausius konkurentus lenkia. Elivelto, tiksliau artimiausią konkurentą. Elivelto įmušęs 12 kartų Ekrano komandoje, o Salamonavičius pasižymėjęs 4 kartus. Žinoma, buvo ir Lukas Kochanauskas, kuris gana dažnai mušdavo, bet po to išvyko vasarą į Trakų ekipą. O
Livelto dar ir 3 rezultatyvius perdavimus atliko, tiek pat kiek ir Dovydas Norvilas. Ir tai yra vieni didžiausių du didžiausi skaičiai ekrano komandoje. Šiaip pagal įvarčius Livelto šiuo metu SMS Kredit LT lygoje užima 3 vietą. Pirmauja Nikas Tokičius, kroatas iš Šiaulių, 14 įvarčių ir Evaldas Razulis 13 kartų pasižymėjęs Klaipėdos Atlanto komandoje. Kiti futbolininkai po 11, tas pats ir Lukas Kochanauskas iš Trakų. Gaurilovas, gražinamas kamuolys atgal, po to vėl Gaurilovui, Gaurilovas į kraštą. Tokį atraminį saugą perkvalifikuotas Edvardas Gaurilovas, kalbant apie sezoną Šiaulių komandoje, tai yra pusmetį Šiaulių komandoje, Edvardas Gaurilovas žaidė vidurio gynėjo pozicijoje, tekdavo kartais žaisti ir gynybos krašte, bet tai buvo tiesiog reti atvejai, atrodo, kad tik prieš pat pertrauką buvo pastatytas į krašto gynėjo poziciją Edvardas Gaurilovas, o Dainavos komandoje jis žaidžia ne pirmas rungtynės aikštės viduryje, ten pat ir 99 numeris Mohamedas Kamara. Ir taip pat 23-asis Rikardas Biesinis. Ir pasirodo aikštėje dabar ir Ramūnas Širvinskas, ekrano komandos kineziterapeutas, gydytojas. Taip įrašyta rungtynių protokole. Suteiks pagalbą dabar vienam ekrano žaidėjų, kuris susižeidžia, ir tai yra 22-asis numeris Simonas Urbys. Vienas brolių dvynių ekrano komandoje, kitas Sigitas Urbys žaidžia šiandien dešiniajame gynybos krašte, o kairiajame saugų krašte būtent rungtyniauja Simonas. Bet turėtų tęsti šias rungtynės šis ekrano žaidėjas. Keliauja už aikštės ribų dabar Simonas Urbys. Ir grąžins kamuolį į žaidimą Aleksandras Šušneras, pakeitęs prieš tai vykusiame ture nuo pat rungtynių pradžios Elderį, o rungtynėse su Šiauliais pakeitęs antrajame kėlinyje šį žaidėją. Nekalbu apie tai, kad būtent Elderis pastaruoju metu žaisdavo vidurio gynėjo pozicijoje ekrano komandoje. Gražinamas kamuolys į žaidimą, Sigitas Urbys, ir po to kamuolys lekia už aikštės ribų ir galės dabar kampinį pakelti ekranas. Tai darys Paulius Daukša. Sužibėjo pastaruoju metu Paulius Daukša savo standartinėmis situacijomis. Ir įvartis į Šiaulių vartus ir apskritai pakankamai sėkmingai keliami kampiniai. Pakankamai sėkmingai atliekami baudos smūgiai. Ir Daukša prie kamuolio, o Simonas Urbys siūlo dabar savo paslaugas, bet jų nereikia Pauliui Daukšai. Perdavimas link Šušnero. Ir Mariaus Kinderio nurodymai savo komandai. Kornelijus Timofejevas gražina kamuolį į žaidimą Serhijui Asanjo Ūjį. Dainavos komanda per tą trečiąjį ratą, kai atvyko, galima sakyti, visiškai nauja komanda, surinko 2 taškus. Ir, kaip kalbėjo prieš dvikovą Adas Kalimavičius, tiesiog be jokios abejonės reikia kiekvienai komandai naujai laiko susilipdyti, priprasti vienas prie kito. Ir tiesiog situacija yra būtent tokia. Būtent tiek taškų yra surinkta, 2 kartus nulinėmis lygiosiamis pabaigė rungtynės trečiajame rate Dainava, tai yra ir su Marijampolės Sūduva, ir su Klaipėdos Granito futbolininkais. O čia tokia labai arši dvikova tarp Tamulevičiaus bei Ūjį. Perdavimas į vidurį. Ir dar kartą į kraštą. Susigražina kamuolį Šušneras. Ir po to krinta Šušneras aikštės viduryje ir labai piktas dabar šis serbas. Jo toks pokalbis vyriškas su Kęstučiu Balčiūnu, ir Kęstučiui Balčiūnui geltona kortelė yra rodoma 16-ajam Dainavos komandos numeriui. Kęstas užsidirba geltoną kortelę, kuri yra, dabar žiūriu, kelinta. Kęstučiui Balčiūnui 9 šiame sezone. Taigi kitų rungtynių neturėtų reikėti praleisti
perdavimas į baudos aikštelę ir išmuša kamuolį Dainavos žaidėjai. O čia po to jau tempia už marškinėlių Aniekaną. Vienas ekrano futbolininkų, žaidimas nėra stabdomas, nes Dainava tęsia savo ataką ir Marius Suvaizdis prieš Aniekaną. Ir Suvaizdis galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Na, ne kartą yra sakę ekrano atstovai, kad yra kone 3 lygiaverčiai vartininkai po pertraukos ekrane, tiek Žukauskas, tiek Suvaizdis, tiek Aleksandrovas Rydlis. Ir panašu, kad visiems bando suteikti šansus ekrano treneriai. Visų pirma, daug žaidė Lukas Žukauskas, po to Aleksandrovas Rydlis užėmė vietą vartose, dabar pirmąjį kartą Marius Suvaizdis. Kol kas galbūt sėkmingiausiai žaidžia Lukas Žukauskas, nepaisant tų praleistų įvarčių, vis tiek sulaukiantis komplimentų. O čia Učenaume pabandė smūgiuoti, ko gerai vartus iš toli, labai nesėkmingas smūgis. Ir Kornelijus Timofejevas grąžins kamuolį į žaidimą. Kornelijus Timofejevas ir Lukas Žukauskas buvo 2 vartininkai ekrano komandoje nuo sezono pradžios iki vidurio. Ir po to Timofejevas nusprendė persikelti į Dainavos komandą. Ant atsarginių žaidėjų suolo yra legionierius Luka Berto. Ir Paulius Daukša grąžina kamuolį į žaidimą, grąžina jį atgal Šušnierui. Ir Šušnieras Martynui Dūdai. Dūda į priekį. Krašte Norvilas. Petrauskui perdavimas į kraštą Sigitui Urbiui ir perimtas kamuolys. Siunčiamas jis dabar į vidurį. 21 numeris Renaldas Stankevičius. Čia po to Biesinis į priekį Aniekanui ir gaudo kamuolį Marius Suvaizdis. Kol kas tokios rungtynės, kuriuose galima sakyti, kad 0-0 yra logiškas rezultatas. Ekranas galbūt kamuolį šiek tiek daugiau laiko, bet klaidų neišvengia, kad ir dabar Petrausko pražanga tokia gana grubi prieš Edvardą Gaurilovą, 2 kapitonų mūšis. Gaurilovas ko gero norėtų geltonos kortelės, bet Robertas Valikonis jos nesitraukė. Šį kartą kol kas vienintelė nuobauda įrašyta į rungtynių protokolą bus Kęstučiui Balčiūnui kol kas. Kol kas kitais atvejais žodinių įspėjimų apseina Robertas Valikonis. Į priekį siunčiamas kamuolys. Aniekanas kovoja baudos aikštelės prieigose. Ir Sigitas Urbys. Dūdai. Martynas Dūda į priekį ir čia galva siunčia kamuolį Janilionis. Vėl į kraštą. Vėl atgal ir atgal čia 99 numeriui Kamara. Gana jauna yra Dainavos komanda, nepaisant to, kad legionierių labai daug, bet ir tie legionieriai yra jauni. Pats jauniausias startinėje sudėtyje yra Rikardas Biesinis, žaidėjas, kuriam šiuo metu yra dar 18 metų. Kiti yra vyresni. Ir vyriausi legionieriai gimė 1990 metais, tarkime, Markas Bijančius, Mohamedas Kamara, o pats vyriausias futbolininkas yra komandos kapitonas Edvardas Gaurilovas. Šiam futbolininkui yra 29. Į kraštą siunčiamas kamuolys Urbiui. Sigitui Urbiui šiuo atveju, o Dainava kamuolį išmuša iš baudos aikštelės. Šušnieras į kraštą. Link Simono Urbio ir prie kamuolio pirmas Kornelijus Timofejevas. Iš karto greitai, žaibiškai grąžina kamuolį į žaidimą, siunčia jį link Aniekano. O čia Marius Suvaizdis. Prie kamuolio pirmas ir po to Stanulevičius viduryje. Šušnieras vėl Stanulevičiui. Grąžinamas kamuolys atgal Martynui Dūdai. Vėl Martynas Dūda. Davidas Norvilas. Pirmosios šio turo rungtynės žaidžiamos dabar,
Kaip ir minėjau, dvikovų dar be šių kaip įprasta bus 4. Bet rytoj tokia pertrauka SMS Credit LT lygoje. Šeštadienį 12 val. Pakruojo Šiauliai ir 18 val. Marijampolės Sūduva Vilniaus Žalgiris, o sekmadienį 12 val. Klaipėdos Atlantas, Klaipėdos Granitas ir 14 Trakai Gargždų Banga. Tokios rungtynės laukia mūsų visų šiame 29-ame ture. Apskritai dabar kol kas artėja į pabaigą SMS Credit LT lyga ir nenumaldomai artėja sezono finišas. Jau 29-asis turas iš 36 šiame sezone. Žinoma, bus ir dar taurės rungtynių. Kas nematėte, kas negirdėjote, šiandien ištraukti ir Lietuvos futbolo federacijos taurės burtai. Tai yra 4. etapo burtai ir jie kol kas yra, ne kol kas, jie yra tokie. Kazlų Rūdos Šilas. Ta komanda, kuri pateikė sensaciją kol kas, tai yra įveikė Trakus. Gavo dabar irgi tokį varžovą, su kuriuo manau, kad tikrai gali kautis. Kazlų Rūdos Šilo ekipa su Mostiškėmis rungtyniaus svečiuose. Kauno Spyris priims Šiaulius, Vilniaus Prelegentai Gargždų Banga, Vilniaus MRU Marijampolės Sūduva. Panevėžio Ekranas, ta komanda, kurią dabar matome aikštėje, keliaus į Vilnių ir žais su Žalgiriu. O Klaipėdos Granitas priims Pakruojo. Vilniaus taip žais su Klaipėdos Atlantų ir Alytaus Dainava. Svečiuose kausis su Hegelman Litauen. Tai tos išankstinės prognozės tikrai galima kalbėti, kad yra nedėkingas dalykas. Tai tuo, ko gero, jau galėjo įsitikinti tie, kurie kalbėjo, kad Trakai neabejotinai žengs į kitą etapą Kazlų Rūdoje. Čia perdavimas link Balčiūno ir jis kamuolio nesusistabdo krašte. Bet tiek Gargždų Bangai, tiek Šilui, tiek Atlantui, tiek Dainavai šansai yra labai neblogi, bent jau žiūrint kol kas. Stanulevičius į kraštą. Po to Tamulevičius Sigitui Urbiui. Ir Sigitas Urbys Donatui Petrauskui. Petrauskas Stanulevičiui, tolimas smūgis, nepataikė vartus dabar Rokas Stanulevičius. Ir tokie ginčiai tarpusavyje tarp Dainavos žaidėjų. Atrodo, bando persigrupuoti alytiškiai taip, kad kitą kartą išvengtų pavojingų situacijų. Aktyviausias dabar šiame ginče buvo Mohamedas Kamara. 24 metų futbolininkas, žaidžiantis aikštės viduryje. Atraminio saugo pozicijoje šiandien. Edvardas Gurilovas netgi labiau centro saugas. O Rikardas Biesinis toks atakuojantis saugas šiandien. Link Tamulevičiaus siunčiamas kamuolys, pražanga dabar. Janilionis pažeidžia taisyklės. Ir dar viena standartinė situacija. Kol kas pagal pavojingus, tokius itin pavojingus momentus 0-0, nes tų pavojingų momentų net nebuvo. Buvo nebent porą smūgių iš toli, kurie didesnės grėsmės nesukėlė vartininkams. Ir grąžins kamuolį į žaidimo vėlgi Dainavos futbolininkai. Antonijus Sepe. Aniekanas viduryje. Paliekamas kamuolys dabar Dainavos komandai. Sužaidus apie pusvalandį šiose rungtynėse, kol kas 0-0. Tiek ir žiūrint į tos skaičiukus, kurie yra stadione. Tiek ir pagal tas pavojingas progas. Aniekanas. Baudos aikštelės prieigose dabar jis prižiūrimas akylai ekrano gynėjų. Ir kova dėl kamuolio. Grąžinamas jis atgal, čia Kamarai. Į kraštą ir Sigitas
Sigitas Urbys kamuolį perima. Siunčiamas kamuolys į kraštą, kur Simonas Urbys dabar kairiajame krašte. Ir čia viduryje ekrano žaidėjai Šušniras. Dar kartą perdavimas į kraštą. Ir baudos aikštelėje dabar Tamulevičius, arčiau vartų, Linkučianas Ūmės ir pavojingos progos šį kartą nėra. Dainavos komanda apsigina. Kamara. Biesinis į kraštą. Na, kol kas tokių lygiaverčių varžovų dvikovą matome aikštėje. Viena kitos vertos komandos. Ir Petrauskas kamuolį perima, Ūmiai siunčiamas kamuolys į dešinę. Ir Učena Ūmė į baudos aikštelę, na galbūt ekrano atako šiek tiek aštresnės, bet tų didžiųjų pavojų sukurti nepavyksta prie varžovų vartų. Petrauskas. Ir Stanulevičius. Stanulevičiaus perdavimas link Tamulevičiaus. Ir nesėkmingas dabar perdavimas. Galės vėl grąžinti kamuolį į žaidimą Kornelijus Timofejevas. Timofejevas į vidurį, Donatui Petrauskui. Po to siunčiamas kamuolys į kraštą. Ir Sigitas Urbys kovoja krašte. Pražanga prieš ekrano žaidėjus ir iš karto bene 4 futbolininkai Dainavos komandoje. Kas sako kas, kai kas sako what, bet visų mintis yra vienodos. Tai yra, kas čia per situacija, kas čia per švilpukas. Bet Roberto Volikonio situacija, Roberto Volikonio traktavimas buvo toks, kad pražanga prieš ekrano žaidėjus ir kamuolys atitenka šeimininkams. Ūmė į baudos aikštelę ir čia vienintelis Bienčius, kuris kamuolį išmuša, 90-asis numeris, šiandien dešiniajame gynybos krašte, kairiajame Sepė, viduryje žaidžia 33-asis numeris Ui ir taip pat toks galingas žaidėjas ir šalia jo Janilionis, tokia yra gynybos grandis. Kairiajame saugų krašte Stankevičius, dešiniajame Balčiūnas, vidurį jau šiandien nekartą minėjau, tai yra Kamara, taip pat ir Gaurilovas bei Biesinis, o atako smaigalyje Aniekanas. Kamara grąžina kamuolį atgal. Ir čia Janilionis į priekį. Krito ir taip skausmingai susižeidė vienas ekrano futbolininkų Aleksandras Šušniras, kaudamasi su Aniekanu, ir Šušniro emocijos liejasi per kraštus. Ir už tai dabar yra įspėjamas šis serbas. Karšto kraujo žinoma futbolininkas, emocingas žaidėjas. Grąžinamas kamuolys į žaidimą, čia Balčiūnas. Dar kartą į baudos aikštelę ir kova dėl kamuolio, čia joje bando grumti su varžovais Biesinis. Ūmė. Į priekį Tamulevičiui. Tamulevičius link Učenos Ūmės. Ir krinta dabar Edvardas Tamulevičius. Pražangos nebuvo, taip mano teisėjai. Taigi galbūt vėl Ramūno Širvinsko įsikišimo reikės. Neatrodo, Tamulevičius galės tęsti šias rungtynes. Na, žinoma, jaunam futbolininkui norisi rungtyniauti kuo daugiau. SMS Credit LT lygoje puolėjai norisi mušti kuo daugiau įvarčių. Šiame sezone Tamulevičius yra įmušęs ir yra įmušęs iš tų savo 3 įvarčių 2, būtent į Alytaus Dainavos vartus. Tiek Alytuje, tiek ir patį pirmąjį antrajame rate.
žaidės 25 minutės, iki pasižymėjo. Vienas iš tų 6 įvarčių buvo pelnytas Tamulevičiaus. Ir taip pat svečiuose įmušė Edvardas Tamulevičius 20-ame ture, arba kitaip 3-ame rate, kai žaidė Ekranas su Dainava svečiuose. Ume. Norvilui į kraštą. Stanulevičius. Gražinamas kamuolys atgal Martynui Dūdai. Ir Dūdai į kraštą Petrauskui. Ir pirmoji armada tikrai garsi. Dzūkų tankų ne pats gausiausias būrys šiandien, bet jų taip pat yra. Perdavimas į baudos aikštelę, kur Učena Ume ir išmuša kamuolį Antonijų Sepė. Stankevičius. Vėl Sepė į vidurį. Kamara. Apie 10 minučių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kol kas kova vyksta, abi komandos stengiasi tokios apylygės, bent jau pagal žaidimą atrodo šiose rungtynėse yra ekipos, galbūt tokį nežymų pranašumą galima duoti Ekranui. Bet ne viena, nei kita komanda šiandien kol kas itin gerų progų nesukūrė. Gražinamas kamuolys į žaidimą Niekanui. Ir Kęstutis Balčiūnas krašte. Krinta dabar Balčiūnas, stabdomas leistinomis taisyklėmis. Dovydas Norvilas dabar buvo prieš... Ne Norvilas, buvo šį kartą Simonas... Rokas Stanulevičius, taip. Prieš Kęstutį Balčiūną. Ir viduryje. Kova dėl kamulio. Dabar į kraštą jis siunčiamas Učenui Umei. Ir Antonijų Sepė krašte karaliauja. Vėl Sepė grumėsi su Ume. Į priekį Niekanui. Tokia be minties dabar ataka. Favoras Niekanas su kamuoliu, bet komandos draugų neranda. Ir dabar iš karto Favoras Niekanas atrodo žiūri į komandos trenerį. Toks mikroklimatas atrodo žiūrint šiandien nėra galbūt pats geriausias Dainavos komandoje. Buvo ir ginčių aikštės viduryje, dabar irgi Niekanas taip sustojo, žiūri į trenerį ir diskutuoja su juo. Užuot tęsęs šias rungtynes. Baudos aikštelėje dabar Ekranas. Išmuštas kamuolys. Ir krito Rokas Janilionis. Ir galės pratęsti šias rungtynes Kornelijus Timofejevas, grąžindamas kamuolį į žaidimą. Trys Dainavos žaidėjai apšilimą atlieka. Jau dabar galbūt bus metami po pertraukos. Manau, kad Markas Raginis neturėtų būti patenkintas tuo, ką mato aikštėje. Marius Kinderis greičiausiai irgi nebus visiškai patenkintas tuo. Sigitas Urbys į priekį, Tamulevičiui krinta baudos aikštelėje. Dabar Edvardas ir 11 metrų baudinio Robertas Valikonis su savo asistentais neižvelgia. Gaurilovas. Sepė. Į kraštą. Ir Janilionis į priekį. Čia kovoja dabar Stankevičius su Sigitu Urbiu. Ir pastarasis galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Rezultatui esant 0-0 ir nebedaug liekant iki pirmojo kėlinio pabaigos. Petrauskas. Dar kartą pražanga. Ir vėl standartinė situacija. Prie kamuolio bus Dovydas
Davidas Norvilas. Buvo ir Stanulevičius. Ir Norvilas prie kamuolio lieka dabar vienintelis. Baudos aikštelėje Šušnieras, Duda, taip pat Tamulevičius kovos. Šie futbolininkai, kurie antrajame aukšte tikrai gali žaisti sėkmingai, Šušnierui linkėjo, atrodo, perdavimas galbūt ir buvo siūstas. Čia dar vienas smūgis labai aukštai virš vartų. Šiandien tokių netrūksta, o pavojingų momentų kol kas stinga šiose rungtynėse. Ir Timofejevas grąžins kamuolį į žaidimą. Ir čia Šušnieras bei Biesinis atrodo kovojo, o po to jau štai tokia situacija, priverstas išmušti kamuolį už aikštės ribų Sigitas Urbys. Kampinis yra skirtas. Ir geltona kortelė Aleksandrui Šušnierui už tą, ko gero, pražangą galėjusią būti aikštės viduryje, kuri buvo pakankamai grubi, bet Robertas Valikonis nestabdė rungtynių, leido pratęsti jas. 90-asis numeris Markas Bijančias buvo sustabdytas, palaukė, kol teisėjas parodė geltoną kortelę ir tada pakilo. Perdavimas į baudos aikštelę. Ir čia kova dėl kamuolio tarp Norvilo ir varžovų. Marius Suvaizdis gaudo kamuolį. Šias akimirkas geltona kortelė parodyta ekrano žaidėjai 15 numerį Aleksandrui Šušnierui. Ir čia į priekį Martynas Duda. Aleksandras Šušnieras į vidurį. Ir Donatas Petrauskas. Po to jau siunčia kamuolį į kraštą ir siunčia Martynui Dudai. Norvilas. Stanulevičius į dešinę. Kuručenaume. Į baudos aikštelę bando siųsti kamuolį Učenaume. Ir pataiko į Antonijų Sepę. Ume palieka kamuolį Sigitui Urbiui. Po to vėl Učenaume ir nigerietis prieš Italą. Ir šį kartą laimi pirmasis kovą, tai yra kampinis skiriamas prie Dainavos komandos vartų. Ir tą kampinį bandys vėl Paulius Daukša kelti. Netrukus turėtų ir tą pridėtą laiką parodyti Mantas Pomeckis, šiandien talkinantis teisėjams ir esantis rezervinių rungtynių arbitrų. Vietinis teisėjas Panevėžietis, nacionalinės kategorijos arbitras, o čia Paulius Daukša į baudos aikštelę ir Kornelijus Timofejevas vėl prie kamuolio pirmas. Grąžinamas kamuolys į žaidimą. Norvilas. Stanulevičius. Į kraštą Donatas Petrauskas. Simonas Urbys. Davidas Norvilas į kraštą. Učenaume. Ume į baudos aikštelę ir Kornelijus Timofejevas. Dabar prie kamuolio. Stankevičius. Prašo iš jo perdavimo komandos draugai. Anekanas į kraštą. Ir Balčiūnas dešiniajame krašte prieš Paulių Daukšą. Įsiveržė į baudos aikštelę Alytiškis. Ir kamuolys už aikštės ribų. Vėl apsigynė ekrano komanda. Ir Suvaizdis galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Nebedaug likus iki pirmojo kėlinio pabaigos, kol kas 0-0. Šiose rungtynėse nei viena, nei kita komanda įvarčių nepelnė, dar ir nelabai ką ir sukūrė per pirmąjį kėlinį. Bijančius. Janilionis. Uji. Į priekį čia Paulius Daukša, Rokas Stanulevičius viduryje. Ir į kraštą.
Renaldui Stankevičiui. Stankevičius iš toli pabando, pataiko į Martyną Dūdą, Aniekanas. Ir čia buvo pavojinga situacija, tikrai neblogas šansas. Favouras Aniekanas pabandė smūgiuoti į vartus, bet šį kartą toks nenusisekęs mėginimas. Petrauskas. Ištikimiausių Dainavos gerbėjų skanduotės taip pat girdimos. Petrauskas. Stanulevičius į kraštą. Ir Kornelijus Timofejevas. Į priekį Biesinis. Kęstutis Balčiūnas dabar vėl dešinėje, pakankamai aktyvus. Jis į baudos aikštelę, per stiprus dabar perdavimas. Ir manau, kad laiko galbūt minutė bus pridėta, galbūt apskritai ne. Kol kas nėra parengęs lentos su minute Mantas Pomeckis. Dabar galbūt rengsis tai padaryti, nors panašu, kad ir ne. Suvaizdės grąžins kamuolį į žaidimą. Ši pagalba buvo suteikiama vienam ekrano žaidėjų. Biesinis. Aniekanas. Ir Petrauskas. Atrodė, kad gražiai perėmė kamuolį iš toli, bet Robertas Valikonis parodė, kad pražanga yra prieš Aniekaną. Petrauskas neteisus. Kovingasis ekrano komandos kapitonas. Taip, bus kompensuotas laikas. Tai yra 1 minutė, kurią rado dabar Mantas Pomeckis. Pirmasis kėlinys artėja į pabaigą ir teisėjas per pirmą kėlinį pridėjo papildomą 1 minutę. Ir Edvardas Gaurilovas prie kamulio. Netoliese yra ir Rokas Janilionis, bet paliekamas vienintelis dabar Gaurilovas. Ir matysime, kągi sugebės sukurti Dainavos komandos kapitonas. Įvartis į rūbinę būtų tikrai puikiai paskata alytiškiams. Bet čia štai toks smūgis ir virš vartų skrieja kamuolys. Ir Marius Suvaizdės galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Matysime, kas bus antrajame kėlinyje, bet atrodo, kad pirmajame tokio nieko itin kvapą gniaužiančio neišvydome. Ir pagal pirmąjį kėlinį rungtynių santrauka tikrai būtų trumpoka. Tamulevičius. Netgi netrumpoka, galbūt sakyčiau trumpa, ir baigėsi tas pirmasis kėlinys. Baigėsi rezultatu 0-0. Taigi viskas, reikia tikėtis, bus antrajame kėlinyje. Taigi teisėjas skelbia pirmojo kėlinio pabaigą rezultatą. Sveiki sugrįžę, Aukštaitijos stadionas prieš jūsų akis. SMS Credit LT lygos 29 turo startas šiandien čia. Vienas kėlinys jau yra sužaistas ir rezultatas kol kas yra taikus. Taikios rungtynės 0-0. Ne viena, nei kita komanda neįmušė. Ir progų tikrai daug neturėjo. Galbūt pačioje rungtynių pabaigoje reikėtų išskirti Dainavos momentą, kai Favouras Aniekanas turėjo šiokią tokią galimybę, bet įvarčio tuomet nebuvo. Daugiau, nebent buvo smūgiai iš toli, kai kurie skriejo labai aukštai virš vartų. Dar buvo galbūt vienas momentas, kai vos į savus vartus kamuolio nenukreipė ekranas. Bet čia jau tokios nedidelės progos, mažos progelės, o gerų šansų kol kas nebūta. Kalbant apie komandų sudėtį, šiandien jos yra tokios. Keitimų lyg ir nepadarė nei Markas Raginis, Dainavos treneris, nei ekrano strategas Marius Kinderis. O komandų sudėtis šiandien yra tokios. Dainava, Kornelijus Timofejevas, pirmasis numeris ir aikštės žaidėjai Antonijus Sepė trečiasis, 9 Favouras Aniekanas, 16 Kęstutis Balčiūnas, 19 Edvardas Gaurilovas, kuris dar yra ir komandos kapitonas, 21 Renaldas Stankevičius, 23 Rikardas Biesinis, 33 Serhijus Osanjo Uji, 90 Markas Biančis, 92 Rokas Janilionis, 99 Mohamedas Kamara. Ekrano sudėtis šiandien yra tokia. 12 numeris vartininkas Marius Suvaizdis,
ir aikštės žaidėjai. Trečiasis Martynas Duda, ketvirtasis Sigitas Urbys, šeštasis Donatas Petrauskas, komandos kapitonas, aštuntasis Edvardas Tamulevičius, 11-asis Učena Ume, 14-asis Rokas Stanulevičius, 15-asis Aleksandras Šušnieras, 20-asis Dovydas Norvilas, 22-asis Simonas Urbys ir 77-asis Paulius Daukša. Teisėjų sudėtis šiandien tokia. Aikštės arbitras Robertas Valikonis, Vilnius, antroji kategorija. Jam šiandien talkina taip pat iš sostinės 2 antrųjų kategorijų teisėjai, Laurynas Aržuolaitis ir Tadas Dunauskas. Mantas Pomeckis yra rezervinis rungtynių teisėjas iš Panevėžio, nacionalinės kategorijos arbitras, o Anatolijus Rezepovas Vilnietis yra šių rungtynių inspektorius. Taigi, tokios yra sudėtis. Kol kas šiame mače įvarčių pelnyta nėra. Reikia tikėtis, kad dabar antrajame kėlinyje išvysime tos tikslius smūgius. Kol kas 0-0 ir įvarčių nepavyko įmušti nei ekrano komandai, nei Dainavos ekipai. Galima jau todėl žiūrėti ir į atsarginius futbolininkus. Ekranas turi vartininką Evaną Aleksandro Varidlį, taip pat aikštėje žaidėjus Gotarą Vasiliauską, Tomą Dapkų, Tomą Salamanavičių, Armando Tarlazį, Veirą Dos Santosą, Jonas Kinderį ir Elderį Da Silva Kamposą. Mandinio šiandien taip pat ant suolo, vietoje jo Stanulevičius aikštėje. Lyginant su praėjusiamis rungtynėmis su Kruojos komanda. Ir taip pat krašte šiandien Učena Ume pakeitęs Tomą Salamonavičių. Ir Elivelto nėra. Perdavimas į baudos aikštelę. Ir nieko pavojingesnio nepavyko sukurti. O kalbant apie Dainavos komanda, vartininkas Luka Berto ir aikštės žaidėjai Fabijus Posanijos, taip pat Žygimantas Barauskas, Deividas Kumeta, Kevinas Liguoris, Paulius Drublionis ir Markas Pietras Pintusas. Yra ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir grąžins kamuolį į žaidimą Kornelijus Timofejevas. Buvęs ekrano vartininkas, tą ir minėjau dar pirmajame kėlinyje, dabar jis yra Dainavos vartų sargas. Ir Sigitas Urbys ties klaidos riba dabar prieš Anekaną. Į kraštą siunčiamas kamuolys, čia Dovydas Norvilas. Po to Učena Ume, vėl bando įmesti kamuolį Norvilui. Ir grąžina kamuolį į žaidimą. Ekranas į baudos aikštelę. Ir dar vienas kampinis prie Dainavos komandos vartų. Vėl ko gero Paulius Daukša taip tą kampinį kels. Jis standartinės situacijas atlieka dažniausiai ekrano komandoje. O baudos aikštelėje žinoma yra ir Šušnieras, ir Duda, ir Tamulevičius. Savo paslaugas vėl siūlo Simonas Urbys, tačiau perdavimas dabar į baudos aikštelę ir link Donato Petrausko. Siųstas kamuolys. Įvarčio nėra. Ekrano komandos kapitonas šį kartą neįmušė. Na, žiūrint į sužaistas rungtynes tarp abiejų komandų šiemet. Antrajame ture Kaune Nacionalinės futbolo akademijos stadione rezultatas buvo 0-3. Dainava ten žaidė namų rungtynes. Tomas Dapkus 51 minutę įmušė 69-ąją Lukas Kochanauskas, o 79-ąją Tomas Salamanavičius. 11-ame ture Panevėžio Aukštaitijos stadione rezultatas buvo 6-0 ir Aleksandras Šušnieras 23-ąją minutę įmušė 50-ąją Elivelto, 52-ąją Tomas Dapkus, 65-ąją Edvardas Tamulevičius, 72-ąją 11 metrų baudinį realizavo Lukas Kochanauskas, o 74-ąją
tas pats Lukas Kokanauskas pasižymėjo dar kartą. Ir beje, verta paminėti, kad 27 minutę Skirmantas Šeštavickas ir Tomas Alamonavičius gavo po raudoną kortelę. Ir nuo tos minutės abi komandos žaidė turėdamos po 10 žaidėjų aikštėje. Ir 20-ame ture 25 minutę įmušė Livelto, 44 Edvardas Tamulevičius ir 57 Dainovai įvartį pelnė Renaldas Stankevičius. Ir pamenu, kad po tų rungtynių Valdas Dambrauskas kalbėjo, kad mums gerai buvo tai, kad Dainavos komanda dar nebuvo susižaidusi ir tai buvo pirmosios tos naujos komandos rungtynės. Bet iš kitos pusės blogai buvo tai, kad nežinojome, prieš kokią komandą teks rungtyniauti. Čia pirmoji tokia itin pavojinga situacija. Rezultatyvų perdavimą atlieka Učėna Ume ir įvartį pelno Edvardas Tamulevičius. Ekrano komanda išsiveržė į priekį, puikiai dabar ataka. Puikus perdavimas, kurį atlieka Učėna Ume ir pasižymėjo Edvardas Tamulevičius galva. Trečiasis jo įvartis į Dainavos vartus šiame sezone. Iš viso SMS Credit LT lygoje pelnyti 4 ir būtent 3/4 tų įvarčių pelnyti į Dainavos vartus. O čia keitimas dabar Alytaus komandoje. Markas Pietras Pintusas pasirodys aikštėje ir jis keičia Favourą Aniekaną. Turėjo vieną progą pirmojo kėlinio pabaigoje. Ir Favouras Aniekanas atrodo per daug pagyrų iš trenerio nesusilaukė. Net nepadėkoja Markas Raginis Aniekanui už pasirodymą. Tai yra žmogus, kalbu apie Aniekaną, kuris yra pasiskolintas iš AC Milano komandos. Perdavimas arčiau vartų ir Učėna Ume siunčia kamuolį į vartus po rezultatyvaus perdavimo, kurį atlieka dabar Simonas Urbys. Jam dabar dėkoja komandos draugai. Ir labai patenkintas Simonas Urbys. Dėkoja jam skinderiai, tiek treneris, tiek ir komandos draugas. O Učėna Ume atrodo tas žmogus, kuris kamuolį lietė paskutinis. Ir jam turėtų būti įrašytas įvartis, taigi 2-0 vos prasidėjus antrajam kėliniui. Ir ekranas iš karto nubloškė savo varžovus į bedugnę. Pasižiūrėsime ant bedugnės krašto, sakykime taip, pasižiūrėsime Dainava nugarmės ar bandys dar išsigelbėti šiuose rungtynėse. Grąžinamas kamuolys atgal. Ir dainaviškiams, žinoma, reikės ieškoti kažkokių alternatyvų. Pintusas jau aikštėje, jis žais atakos maigalyje. 32 Dainavos komandos numeris, puolėjo pozicijoje vietoje Aniekano. Pasižiūrėsime, ar tai išgelbės Dainavos komanda. Šušniras. Į priekį. Ir Dovydas Norvilas siunčia kamuolį į kraštą. Krašte dabar Ume. Grąžina kamuolį atgal ir tiesiai varžovams. Učėna Ume. Rezultatyvus perdavimas ir įvartis. Turėtų būti įrašyti jam šiose rungtynėse. Taigi puikus Mariaus Kinderio sprendimas leisti nuo pat rungtynių pradžios. Učėna Ume jau ir praėjusiose rungtynėse su Kruoja pagyvino žaidimo ir Marius Kinderis pagyrė šį savo auklėtinį po rungtynių. O Edvardui Tamulevičiui pagalbos reikia. Ekrano komandos puolėjai. Vartininkas Luka Berto, aikštės žaidėjai Fabijus Posanijas, Žygimantas Barauskas, Deividas Kumeta, Kevinas Ligoris ir Paulius Drublionis. Tai yra žmonės, kurie gali pasirodyti aikštėje Dainavos komandoje. Ir palieka aikštėje Edvardas Tamulevičius šlupčiodamas. Atrodo susiėmęs už nugaros yra Edvardas Tamulevičius. Ir nepatenkintas ekrano komandos žaidėjas teisėjų sprendimais. Ir grąžina kamuolį į žaidimą
Kornelijus Timofejevas. Perdavimas į kraštą link Kęstučio Balčiūno. Paulius Daukša į priekį. Ir Balčiūnas krašte, dar kartą link Pintuso. Čia galiausiai pirmi prie kamuolio ekrano žaidėjai. Stanulevičius pabando iš toli, kad gali įmušti, tai tikrai šiame sezone matėme, tarkime, rungtynėse su Trakais, kai tolimų smūgių nuginklavo vartininką Rokas Stanulevičius, bet dabar įvarčio jis neįmuša. Ir Kornelijus Timofejevas grąžina kamuolį į žaidimą. Dėl jo viduryje kovoja Stanulevičius ir Gaurilovas. Ir kamuolys už aikštės ribų nuo Marko Biančio. Norvilas. Simonas Urbys atgal Donatui Petrauskui. Ir Petrauskas Aleksandrui Šušnerui. Po to link Davido Norvilo siųstas kamuolys. Sužaidus apie valandą šiuose rungtynėse. 2-0 po dviejų įvarčių, kurios po pertraukos įmušė ekranas. Edvardas Tamulevičius po Ūmės perdavimo ir po to Učena Ūmė po Simono Urbio rezultatyvaus perdavimo. Stanulevičius į kraštą. Ir po to į priekį link Tamulevičiaus. Tamulevičius atgal Norvilui į kraštą, po to Petrauskui. Į kairę pusę, į baudos aikštelę siunčiamas kamuolys ir Dainavos komanda sugeba apsiginti dabar ir po to dar Dainavai oficialiai kamuolys atitenka. Galės Kornelijus Timofejevas grąžinti kamuolį į žaidimą, norėjo atrodo greitai. Pamatė, kad laisvų komandos draugų nėra, toks nusivylimo gestas. Ir Timofejevas grąžina kamuolį į žaidimą. Kamara kovoja viduryje. Daukša į priekį. Ir grąžins kamuolį į žaidimą Paulius Daukša. Norvilas vėl krašte. Prieš varžovus ir čia Biesinis. Į vidurį Petrauskui. Šis Stanulevičiui į dešinį į kraštą, vėl Učena Ūmė. Atmestas kamuolys atgal, Petrausko smūgis virš vartų. Smūgiuoja ekrano komandos kapitonas. Graži buvo ši ekrano ataka, atrodo, kad vėl analogiška situacija rungtynėms su Krūvos komanda, kai pirmasis kėlinys toks nelabai koks buvo ekrano komandai, bet viskas apsivertė aukštyn kojomis, kaip daugelis futbolo specialistų kalbėjo po pertraukos, kai ekranas jau dominavo aikštėje, bet įvarčio nepelnė dabar. Pirmasis kėlinys toks sunkokas abiejoms komandoms, o po pertraukos ekranas pasižymėjo 2 kart. Ir toliau turėjo dar ne vieną progą pasižymėti. Janilionis į kraštą. Ir Gaurilovas grąžins kamuolį į žaidimą. Sepė į priekį. Į baudos aikštelę dabar Gaurilovas. Kęstutis Balčiūnas kovoja joje. Ir perima. Atrodė, kad perims kamuolį Paulius Daukša, tačiau išlaiko jį Dainava ir išmuša kamuolį, po to iš baudos aikštelės jau ir ekrano žaidėjai. Ir Dainava pabando iš toli, gaudo kamuolį lengvai. Marius Suvaizdis kol kas jo debiutinės rungtynės SMS Credit LT lygoje tikrai pakankamai sėkmingos. Praleistų įvarčių nėra. Tiesa, ir labai daug darbo neturėjo Marius Suvaizdis.
Taurės 8-0 rungtynės, o spalio 5 Martynas Dūda ir Markas Pietras Pintusas kovoja. Petrauskui perdavimas, nepavyksta dabar įsiveržti į baudos aikštelę. Ir grąžins kamuolį į žaidimą Dainava ir tai darys Antonijus Sepė. Tai yra pirmosios šio turo rungtynės. Mačų bus dar 4 ir visi savaitgalį. Šeštadienį ir sekmadienį. Šeštadienį 12 val. Pakruojo Kruojo Šiauliai. 18 val. Marijampolės Sūduva Vilniaus Žalgiris. O sekmadienį 12 val. Klaipėdos Atlantas Klaipėdos Granitas ir Trakai Gargždų Banga. Rungtynės pastarosios prasidės 14 val. Umė vėl į kraštą. Į baudos aikštelę ir Učena Umė. Išsmūgiuoja kamuolį už aikštės ribų Rokas Janilionis. Sigitas Urbys. Krinta Edvardas Tamulevičius. Krinta, teisėjai mano, kad šį kartą be pražangų. Ir Dainavai galimybę grąžinti kamuolį į žaidimą. Na, o iki sezono pabaigos abiejoms komandoms lieka nebedaug rungtynių. Dabar tas 20-asis turas ir po to lauks 7 rungtynės. Abiejoms komandoms, na, žiūrint į ekrano ekipą ir kas artėja, Klaipėdos Granitas visų pirma svečiuose, Gargždų Banga namie, Vilniaus Žalgiris svečiuose, Marijampolės Sūduva namie, Trakai svečiuose, Klaipėdos Atlantas namie ir Šiauliai svečiuose. Būtent taip užbaigs sezono ekrano komanda. Na, o visiems kreipiuosi visus dainaviškus ir primenu tvarkaraštį, kuris lieka dabar jau Alytaus komandai. Taigi 30-asis turas, tai yra kitas turas. Namie su Pakruojo Kruoja, po to namie su Šiauliais, svečiuose su Klaipėdos Granitu, namie su Gargždų Banga, svečiuose su Žalgiriu, namie su Marijampolės Sūduva ir galiausiai svečiuose su Trakais. Tokia bus sezono pabaiga Dainavos komandai, o dabar ekranas rengia 2 keitimus. Tomas Dabkus ir Tomas Alamonavičius. 2 futbolininkai, kurių vardai yra Tomas, pasirodys aikštėje. 10-asis numeris Tomas Alamonavičius keičia 22-ąjį Simoną Urbį, atlikusi rezultatyvų perdavimą šiandien. Ir dėl to labai džiaugusi, besidžiauginti. O Tomas Dabkus 9-asis ekrano komandos numeris keičia kitą krašto saugą šiandien. Ir tai yra Učena Umė. Taigi abu savo krašto žaidėjus keičia Marius Kinderis. Galbūt tiesiog nori daugiau gyvybės, daugiau jėgų kraštuose. Viename krašte dabar bus Tomas Alamonavičius. Jis atrodo, kad bus dešinėje, o kairėje Tomas Dabkus. Ir Paulius Daukša grąžins kamuolį į žaidimą. Pirmoji armada jau galvoja, ko gero, ir apie pergalę. Kol kas tikrai užtikrintas antrasis kėlinys ekrano komandai, jokių šansų varžovams. 2 įmušti įvarčiai, o patys nelabai leidžia kažką kurti prie savųjų vartų ekrano žaidėjai. Šušniras. Po praėjusių rungtynių Marius Kinderis kalbėjo, kad taip, toks ir buvo planas. Pirmajame kėlinyje leisti Kruojui šiek tiek žaisti, o po pertraukos bandyti mums patiem. Ir žinoma, kalbėjo Paulius Daukša šiek tiek kitaip, sakydamas, kad pakalbėjome Rūbinėje, kad mums nėra kur trauktis, pralaimėti 0-1, 0-2, 0-3, nėra jokio skirtumo. O pakovoti dėl lygiųjų, tarkime, ar dėl pergalės, kodėlgi ne. Ir metėsi į kovą ekrano komanda. Ir stengiasi bei kovoja po pertraukos. 26-asis numeris Kevinas Liguoris pasirodys aikštėje Dainavos komandoje.
ir jis keis 23 numerį. Tai yra Ricardą Biesinį. Legionierius vietoje legioniero ir kaip dažniausiai būna, jeigu keičiamas Biesinis, kuris žaidžia aikštės viduryje, Ligoris keliauja į tą pačią vietą. Tai yra į tokią atakuojančią saugo poziciją, kurioje ir žaidė Biesinis. Ligoris, ko gero, užims tą pačią vietą. O Pintusas liks atakos smaigalyje. Norvilo perdavimas dabar į kraštą. Krintas Sigitas Urbys, pražangos nėra ir smūgis nuo vartų. Skiriamas Kornelijus Timofejevas grąžins kamuolį į žaidimą. Ir ramina dabar futbolininkai vieni kitus, kad kalbų nebebūtų. O čia ir keiksmažodžiai aikštėje. Grąžinamas kamuolys į žaidimą. Timofejevas į vidurį. Gaurilovas. Pražanga prieš Dainavos komandos kapitoną. Vartininkas Luka Berto, aikštė žaidėjai Fabijus Posanjas, Žygimantas Barauskas, taip pat Deividas Kumeta ir Paulius Driblionis, liekant atsarginių žaidėjų suolą. Dar vieną keitimą turi Markas Raginis, o ekranas kol kas yra pakeitęs du žaidėjus. Tomas Salmonavičių Tomą Dabkų išleido ir dar vienas keitimas yra. Vartininkas Evanas Aleksandrovas Ridlis gali pasirodyti aikštėje kaip ir Gotaras Vasiliauskas. Armandas Tarlazis Veira dos Santosas, Jonas Kinderis arba Elderis De Silva Kamposas. Stanulevičius atgal Šušnierui. Šušnieras Stanulevičiui ir perima kamuolį Kęstutis Balčiūnas. Petrauskas. Į kraštą. Tomui Salomonavičiui, Rokas Stanulevičius. Į priekį Donatui Petrauskui, pražangos prieš Donatą Petrauską nefiksuoja Robertas Valikonis. Norvilas pabando įmesti kamuolį Edvardui Tamulevičiui į baudos aikštelę ir čia Kamara. Siunčia kamuolį už aikštės ribų, dar vienas kampinis. Tikrai toks gerokai sėkmingesnis ir lygesnis Dainavai buvo pirmasis kėlinys. Po pertraukos ekranas žaidžia pranašiau už savo varžovus. Juo labiau, kad dar ir 2 įvarčius šiandien pelnė, būtent antrajame kėlinyje. Visų pirma, 52 minutę Edvardas Tamulevičius, o 53 jau čia Naume. 2 įvarčiai pelnyti vienas po kito, čia virš vartų. Rokas Stanulevičius vėl pabando. Gražus smūgis, bet į vartus nepataiko jaunasis ekrano komandos saugas. Ir grąžina kamuolį į žaidimą Kornelijus Timofejevas. Čia Šušnieras. Ir Balčiūnas. Grąžina kamuolį į žaidimą. Petrauskas. Ir Donatas Petrauskas su kamuoliu vienas pats krinta ir skiriamas baudos smūgis. Tai gali būti pavojinga. Yra tas pats Petrauskas, yra Rokas Stanulevičius. Visų pirma, ko gero jį reikėtų paminėti, yra Paulius Daukša, kuris iš Šiaulių vartus iš panašios vietos įvartį įmušė. Yra ir Dovydas Norvilas. Dabar tie 3 pastarieji futbolininkai prie kamuolio lieka ir atrodo, kad sprendžia, kurisgi smūgiuos į vartus. Kevinas Ligoris tarsi seklys stebi tą pokalbį, kuris dabar yra tarp 3 ekraniečių. Bet vargu, ar Kevinas Ligoris suprato, kuris žaidėjas bandys mušti į vartus. Na taip aktyviausiai
dabar reiškiasi Stanulevičius. Atrodo, kad jam kamuolys bus atmestas iš Dovydo Norvilo. Norvilo perdavimas, Stanulevičiaus smūgis ir pataiko į gyvatvorę. Rokas Stanulevičius. Sigitas Urbys atgal. Ir čia į priekį. Suvaizdis. Atakos Smaigalyje dabar Tamulevičius. Jis arčiau vartų. Ir čia vienintelis Ui. Už aikštės ribų kamuolys. Ir jį į žaidimą grąžins Antonijus Sepė. Apie 15 minučių lieka iki rungtynių pabaigos. Kol kas rezultatas yra 2-0 po Edvardo Tamulevičiaus ir Učenos Ūmės įvarčių. Sepė į priekį. Čia po to į kraštą siunčiamas kamuolys Pintusui. Ir Pintusas krašte. Arčiau vartų. Ir galiausiai prie kamuolio dabar pirmi ekrano žaidėjai, kurie ir išmuša kamuolį už aikštės ribų. O Sepė jį grąžins į žaidimą. Netrukus dar vienas keitimas bus atliktas. Marius Kinderis savo sūnų Joną Kinderį į kovą mes. Jaunai ekrano žaidėją. Jis beje debiutavo pirmosiose rungtynėse būtent su Dainavos komanda SMS Credit LT lygoje. Jam tai buvo debiutas ir Jonas Kinderis žaidėjas, kuriam šiuo metu yra dar tik 17 metų. Ir numeris yra 17. O čia atakos Smaigalyje dabar Kęstutis Balčiūnas, ataka prieš Marių Suvaizdį. Ir Skinderis pasirodys aikštėje, pamatysime, kurįgi žaidėją keis. Ir Marius Suvaizdis dabar taip kankinasi ant vėjos, jam pagalbą suteiks Ramūnas Širvinskas, ekrano komandos gydytojas. Ir Marius Suvaizdžiui pagalbą suteikimu, Jonui Skinderiui netrukus teisėjas turėtų leisti pasirodyti aikštė. 20 numeris bus keičiamas, taigi vietoje Dovydo Norvilo pasirodys Jonas Kinderis, nepaisant to, kad jo tėvas Marius Kinderis buvęs gynėjas, dėdė Simas Kinderis vartininkas. Jonas žaidžia šiek tiek arčiau varžovų vartų, dažniausiai saugo pozicijoje. Ir Aleksas išmuša kamuolį, Aleksandras Šušneras. Šušnero kova su Pintusu. Siunčiamas kamuolys į priekį ir čia atakos Smaigalyje Kęstutis Balčiūnas. Jonas Kinderis vis dar laukia savo momento, tai bus paskutinysis ekrano keitimas. Ir dabar būtent jis yra atliekamas. Davidas Norvilas paliks aikštę. Vadinasi, kad šiandien Evanas Aleksandrovas Rydlis nežais, jis vartininkas, taip pat aikštėje žaidėjo Gotaras Vasiliauskas, kaip ir Armandas Tarnazis Veira dos Santosas, nerungtyniaus ir Elderis da Silva Kamposas. Grąžina kamuolį į žaidimą Dainava. Baudos aikštelės prieigose dabar alytiškiai. Petrauskas į kraštą. Jonas Kinderis. Prieš Sepę. Už aikštės ribų kamuolys. Antonijus Sepė tą kamuolį dabar ten išmuša. Ir grąžins kamuolį į žaidimą. Dabar jau grąžina ekranas. Salamonavičius. Atgal Skinderiui.
Skinderis po to atgal tam pačiam Sigitui Urbiui. Ir kamuolys palieka aikštės ribas. 2-0 ir Edvardas Tamulevičius 52 minutė įvartis, 53 Učenaume. Grąžins kamuolį į žaidimo Kornelijus Timofejevas, Tamulevičiui tai buvo 4. įvartis ir 3. į Dainavos vartus šiame sezone iš tų 4. O Učenaume pasižymėjo 2. kartą per tas 22 rungtynes, kurias žaidžia Učenaume. Vienintelis tikslus smūgis iki tol buvo atliktas į Klaipėdos Granito vartus. Baudos aikštelėje krinta dabar Kęstutis Balčiūnas. 11 metrų baudinio nėra ir dabar atrodo, kad labai skausmingai raitosi baudos aikštelėje Kęstutis. Ir jam pagalbos galbūt dabar reikės. Suteiks tą pagalbą Agnė Rinkevičiūtė, komandos kineziterapeutė. Taigi Učenaume į Klaipėdos Granito vartus buvo įmušęs 12 ture, tai yra gegužės 6 dieną ir laiko nuo to tikrai labai daug prabėgo. Tomas Salamonavičius prie kamuolio bus. Ginčas bus, atrodo, taip, turėtų būti. Už aikštės ribų dabar vedamas Kęstutis Balčiūnas, jam ten toliau pagalbą suteiks Agnė Rinkevičiūtė. Taip, Robertas Valikonis su kamuoliu ir jis skelbia ginčą. Ir po to ginčo Dainava kamuolį atiduoda ekranui. Grąžins kamuolį žaidimo Sepė. Likus apie 10 minučių iki rungtynių pabaigos, iki pagrindinio laiko pabaigos. Kol kas šiame mače 2-0 priekyje yra aikštės šeimininkai. Pasižymėję iš karto po pertraukos greitai. 2 įvarčius pelnė vieną po kito. Pražanga dabar prieš Edvardą Gaurilovą. O čia Sepė prie kamuolio įrodo komandos draugam keliauti į baudos aikštelę. Na, tikrai labai galingas yra Serhijus Asanjo Uji. Tas 33 Dainavos komandos numeris ir perdavimas dabar į baudos aikštelę ir Marius Suvaizdis kamuolį numuša nuo galvų varžovams. Pintusas. Bijančis Uji į baudos aikštelę, kurioje kovoja Stankevičius. Salamonavičius į priekį, Tamulevičiui baudos aikštelėje dabar jis ir išmuštas kamuolys už aikštės ribų. Išmušė jį Markas Bijančis. Ir paskutinysis keitimas Dainavos komandoje taip pat bus atliktas. Deividas Kumeta pasirodys aikštėje vietoje Kęstučio Balčiūno, galbūt tiesiog negali tęsti pilną jėgą. Kęstutis Balčiūnas rungtynių, jis palieka aikštę. Krašte žaidė Kęsto šiandien ir Deividas Kumeta turėtų užimti jo vietą būtent toje pozicijoje. Ir Salamonavičius grąžina kamuolį į žaidimą. Vėl Salamonavičius arčiau vartų, kamuolys už aikštės ribų. Nuo to paties Deivido Kumetos, kurio buvo pirmasis prisilietimas prie kamuolio. Liguoris komandos draugams, jie siunčia į kamuolį į priekį. Šušneras grąžina kamuolį atgal savo vartininkui. Šušneras. Ir Markas Raginis nelabai patenkintas savo komandos žaidimu. Ir grąžinamas kamuolys į žaidimą.
Sigitas Urbys krašte dabar šį kartą ir Ui. Petrauskas. Į priekį Skinderis praleidžia kamuolį Tomui Salamanavičiui, baudos aikštelę ir per save dabar smūgiuoja ir į vartus nepataiko Tomas Dabkus. Kita SMS Credit LT lygos futbolo TV transliacija. Primenu, kad šeštadienį 12 val. Pakruojo Kruoja Šiauliai ir tą pačią dieną 18 val. Žais Marijampolės Sūduva Vilniaus Žalgiris. O rugsėjo 28-ąją Klaipėdos Atlantas, Klaipėdos Granitas 12 val. Tai bus sekmadienis ir 14 val. Trakai Gargždų Banga. Janilionis. Timofejevas prie kamulio. Ir Janilionis į priekį. Čia Daukša. Stanulevičius į dešinį kraštą. Ir pirmas prie kamulio Timofejevas. Žaidžiantis prieš savo buvusius komandos draugus ir tie buvę komandos draugai šiandien atseikėjo Timofejevui 2 įvarčius. Ekranas pirmauja prieš Dainavos komandą rezultatu 2-0. Daukša krašte. Į priekį. Ir čia Tamulevičius kaunasi su Janilioniu. Janilionis laimi dvikovą ir po to Liguoriui į vidurį. Kevinas į kraštą. Deividui Kumetai. O Kumeta atgal Biančiui. Vėl Biančis. Kamara. Sepe. Gražų įvartį mušė Antonijus Sepe Šiauliuose. Kai rezultatas buvo 4-0 Šiaulių naudai ir Antonijus Sepe pasižymėjo paskutinėmis minutėmis. Čia štai tokia klaida. Suklysta Deividas Kumeta. Ir nepatenkintas dabar tuo labai Markas Raginis. Jo nurodymai savo komandai. Gražinamas kamuolys į žaidimą. Čia krinta skausmingai susižeisdamas 90-asis numeris Markas Biančis. Bet rodo, kad viskas bus gerai. Galės tęsti šias rungtynes. Skausmingai nukrito dabar Biančis. Į priekį. Ir čia Pintusas. Pintusas dabar baudos aikštelėje. Smūgis ir labai gražus įvartis nuo skersinio siunčia kamuolį į vartus Markas Pietras Pintusas. Ir mažina atsilikimą iki 2-1 arba 1-2, kam patogiau. Kas kam mieliau. Ir dar žinoma turės laiko Dainavos komanda. Gražus buvo Pintuso smūgis. Suvaizdis bandė išgelbėti savo komandą, bet to padaryti nepavyko šiam žaidėjui, šiam vartininkui. Skinderis. Krašte dabar Salamanavičius. Vėl Skinderis į kraštą Salamanavičiui ir šis Skinderiui. Sunkios tos paskutinės minutės gali būti ekrano komandai. Nebedaug lieka iki rungtynių pabaigos, bet vis tiek, žinoma, reikės dabar atsilaikyti ekrano komandai. Dainava galbūt pajuto tą kraujo skonį ir nenorės dabar jau lengvai bent jau to taško atiduoti varžovams. Daukša grąžins kamuolį į žaidimą. Ir čia Kamara. Ir po to taip Stankevičius arčiau vartų ir nepavyksta pavojingesnės atakos sukurti, bet perdavimas tikrai buvo gana aštrus iš krašto.
Suvaizdis grąžins kamuolį į žaidimą ir ekrano ekipa jau niekur nebeskubės. Šiai komandai reikia atsilaikyti tas likusias 4 minutės ir tiek, kiek pridės teisėjas. Na, o pridėti gali dar 3-4. Vėl į priekį. Ir Šušniras. Dabar visų pirma, žinoma, ko gero ekranas bandys apsiginti. O jeigu bus galimybių kontratakuoti, bet savųjų vartų saugumas dabar šiai komandai bus svarbiausia. Stankevičiaus smūgis. Nepataiko į vartus Renaldas Stankevičius. Tokie skirtingi kėliniai. Ekranas pastaruoju metu tokius žaidžia. Tarkime, Pakruoje, kai pirmas buvo tikrai silpnas, antras buvo geras. Šiandien abiem komandom pirmas buvo nekoks. O po pertraukos ekranas pelnė 2 įvarčius. Dainava dabar atsakė 1 tiksliu smūgiu. Ir pati. Ir toliau bando kurti pavojingus momentus, bando gelbėti šiose rungtynėse. Savotiškas dežavu, ar ne? Tamulevičius įmušė kaip ir Alytuje. Ir tuomet irgi ekranas pirmavo 2-0. Dainava įmušė įvartį, bet neįsigelbėjo. Matysime, kokia šiandien bus atomazga. Bijančius. Skinderis kovoja su Gaurilovu. Ir Ūjį perdavimas į priekį. Petrauskas, Stanulevičius. Į kraštą dabar Sigitui Urbi. Urbis toks nenuilstantis šiandien dešiniajame krašte, bet dar viena jo klaida. Ir Pintusas. Gražina kamuolį atgal, gražina Sepei, Sepė į kitą kraštą, kur Kumeta baudos aikštelėje. Ir krinta be pražangų dabar Daukša. O Suvaizdis dešinė ranka kamuolį išmuša ir dviese ekrano žaidėjai susiduria. Suvaizdis, vartininkas ir Sigitas Urbys, dešinysis gynėjas. Daug darbo šiandien ir Ramūnui Širvinskui. Ekrano komandos kineziterapeutui, gydytojai. Ir panašu, kad laiko tikrai gali būti pridėta. Kaip reikiant, na, 3-4, gal net 5 minutės pamatysime, ką nuspręs Robertas Valikonis. Ir toliau pagalba yra suteikiama. Ekrano komandos vartų sargui šiandien žaidžiančiam debiutinės rungtynės SMS Credit LT lygoje. Ir sausam nepavyks šiandien išlipti vartininkui. Vienas įvartis yra praleistas, 2-1 rezultatas. Visų pirma įmušė ekranas Edvardas Tamulevičius 52-ąją, o Učenaume 53-ąją minutę. Markas Pietras Pintusas pasižymėjo 84-ąją minutę. O dabar baigėsi 89-oji ir prasideda 90-oji minutė. Taigi paskutinioji ta pagrindinė rungtynių laiko ir matysime, ką kompensuos dabar Robertas Valikonis. Kamuolį į žaidimą gražina Sigitas Urbys. Antonijus Sepė muša kamuolį už aikštės ribų. Sigitas Urbys. Jonui Skinderiui. Nuo Skinderio kamuolys už aikštės ribų. Ir vėl Sepė galės grąžinti kamuolį į žaidimą. O Mantas Pomeckis jau parengęs ir tą pridėtą laiką. Tuoj pamatysime, kiek bus kompensuota ir kiek dar vilčių turės šiose rungtynėse Dainava. 4 minutės yra pridėtos. Ir Donatas Petrauskas prie kamuolio lieka. Ir ekranas žaidžia taip, kad neleidžia varžovams laikyti kamuolio. Patys su kamuoliu ir taip varžovo žinoma neįmuš. Be kamuolio nelaimėsi. Dabkus. Į baudos aikštelę. Ir Timofejevas grąžins kamuolį į žaidimą. Grąžina Gaurilovui.
Taigi Dainava, jeigu pralaimi šiandien, vadinasi lieka su 5 taškais ir nebeturi absoliučiai jokių galimybių kilti aukščiau šiame sezone. Aidas Kalimavičius, Dainavos komandos vienas trenerių, kalbėjo, kad tikrai nieko nebus baisaus, jeigu, tarkime, kitais metais tektų žaisti ir pirmoje lygoje. Tikrai labai sunkus sezonas šiemet. Gaila būtų Dainavos dėl to, jog tikrai puikus stadionas yra Alytuje, vienas jaukiausių, kaip mėgstama sakyti, ir apskritai alytiškiai labai myli futbolą. Daug jų susirenka, jeigu Alytaus komandai sekasi, arba tiesiog jeigu žaidžia taip, kad užtenka vidutiniškai SMS Credit LT lygoje. Jeigu komanda triuškinama ir tų žiūrovų tiek daug nėra, kiek galėtų būti. O kol kas šiame sezone Dainava iškovojusi vieną pergalę prieš Bangą. Dvejos lygiosios su Marijampolės Sūduva ir Klaipėdos Granitu. 26 pralaimėjimai gali būti po šių rungtynių. Šiandien beje Dainava įmušė 10-ąjį įvartį šiame sezone, bet pati praleidus yra 131. Taigi 121 yra minus Dainavos šiame sezone. O kalbant apie Ekrano komandą, šios dienos rungtynės, jeigu baigsis Ekrano pergalio, pirmoji armada tuo jau neabejoja. Ekranas turės 38 taškus ir priartės prie Klaipėdos Atlanto, kuris turi 43 ir komanda skirs 5 taškai ir dar atitrūks nuo kitos Klaipėdos komandos Granito. 30 taškų turi Uostamiesčio futbolininkai ir Ekranas turėtų 38, taigi 8 daugiau. Jo labiau, kad Atlantas ir Klaipėdos Granitas dabar žais tarpusavyje, taigi artimiausi konkurentai Ekrano komandai. Šiandien panevėžiečiai siekia 10-osios pergalės, 8 pralaimėjimai, 8 lygiosios, 11 pralaimėjimų ir 40 pelnytų įvarčių. Šiandien tiek pat ir apskritai, ne šiandien, apskritai šiame sezone, 40 įmuštų įvarčių ir dabar jau 40 praleistų. Biančius į priekį ir čia kovoja Kamara su varžovais. Perdavimas į kraštą, čia Gaurilovas. Daukša. Ir kamuolys už aikštės ribų. Išmuša dabar jį Paulius Daukša. Ir galės grąžinti kamuolį į žaidimą Renaldas Stankevičius. 21 Dainavos komandos numeris, iki rungtynių pabaigos labai nebedaug dabar jau laiko belieka. Apie tiesiog tas 15 sekundžių, čia Biančius. Gražinamas kamuolys atgal, Janilionis, dabar netgi Kornelijus Timofejevas šalia to apskritimo viduryje, tolimas smūgis, muša į vartus dabar Ligoris ir kamuolį gaudo Marius Suvaizdis. Ir Suvaizdis galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Grąžina ir Robertas Valikonis skelbia rungtynių pabaigą. Taigi 2-1 pergalį iškovojo Ekranas, sveikiname su jie. Užuojautą Dainavos ekipai, šiandien įvarčius panevėžiečiams pelnė Tamulevičius ir Ume. Pintusas pasižymėjo Dainavos komandoje. Ačiū, kad stebėjote šią dvikovą. Gero jums vakaro ir iki.